Briuselio savaitė. Kokie įvykiai buvo svarbiausi? Na, žinom, kad pinigai, finansai ir šeimos gyvenime, žmogaus gyvenime ir valstybių ir sąjungų gyvenime taip pat vaidina didžiulį vaidmenį. Kągi, šią savaitę buvo pristatytas daugiametis finansinis planas, arba, sakykime, biudžetas kitiems 7 metams nuo 2021 metų iki 2027 metų ir tai padarė Europos komisija. Europos komisijos pasiūlymas yra pirmas. Žinoma, dėl jo galima ginčytis, atsiranda konkretus skaičiai, valstybės pradeda derybas. Visuomet pinigus geriausia arba biudžetą pateikti pirago formoje. Joje viskas aišku, skaičiai akivaizdus, proporcijos irgi suprantamos. Kągi, šis biudžetas bus kitoks. Visų pirma, mažės ir sanglaudos, svarbios Lietuvai politikos dalis, ir žemės ūkis. Sanglauda mažėja 5%, žemės ūkis 7%, kągi reikės rasti sprendimus šitoje srityje. Gera žinia ta, kad ES nori investuoti daugiau į strateginius dalykus. Mokslas ir tyrimai, strateginės investicijos į infrastruktūrą, čia pinigų bus gausiau. Reikia pasiruošti, juos panaudoti ir paruošti projektus, kitaip pinigų negausi. Dargi vienas svarbus dalykas, dėl ko kils ypatingai daug ginčių, kad sanglaudos ir regioninė politika, kuri dažniausiai tenka mažiau išsivysčiusiom valstybėm, yra sąlygota teisės viršenybės ir pagrindinių demokratinių principų laikymusi. Žinom, kokios valstybės potencialiai gali būti nepatenkintos. Jų yra mažiausiai jau 2. Pirmininkaujantį Bulgariją taip pat pasakė savo labai rezervuotą nuomonę, kągi matysime, kaip vystysis reikalai. Per daug sąlygų irgi būna blogai, kadangi atsiranda interpretavimo laukas ir tie, kurie sprendžia. Bet tam tikrų taisyklių reikia laikytis. Mes turime laikytis bendrų rėminių dalykų, kurie mus apibūdina kaip Europos Sąjunga. Pats Europos Sąjungos biudžetas, kaip nebūtų keista, įstojus Didžiajai Britanijai, vis tiek bus didesnis, negu buvo anksčiau. Kodėl? Todėl, kad didės įnašai. Tame tarp ir Lietuvos įnašai. Galbūt geriau daugiau įmokėti, daugiau gauti, bet turėti galimybę, finansinę galimybę finansuoti tai, ką reikia ir pakankamų dydžių. Kągi, šį savaitę buvo įdomi dar ir tuo, kad priėmėme, pavyzdžiui, rezoliuciją kviečiančią visą pasaulį. Europos Sąjunga tą padarė 2013 metais iki 2023 metų uždrausti kosmetikos testavimą su gyvūnais. Reikalingas dalykas, jeigu mes kalbame apie humanišką visuomenę ir elgesį su gyvūnais turi būti toksai. Kas įdomu, Europos Sąjunga uždraudusi kosmetikos testavimą ant gyvūnų, iš tikrųjų, kosmetikos pramonė nenukentėjo, atvirkščiai. Europos kosmetikos pramonė parduoda daugiau. Šiandien Europos parlamentas priėmė rezoliuciją dėl žiniasklaidos padėties ir laisvių Europos Sąjungoje. Aktuali tema. Daug yra problemų šitoje srityje. Kiekviena valstybė turi vieną ar kitą problematišką sritį. Atkreipiamas dėmesys visos Europos Sąjungos mastu. Skatinama žurnalistų nepriklausomybė, jų pačių savivalda, jų sprendimai, etikos principų laikymasis. Na ir žinoma, valstybės turi imtis tam tikrų įsipareigojimų, padėdamos nepriklausomai žiniasklaidai. Kad tai yra aktualu Lietuvoje, matome iš tam tikrų susirašinėjimų. Aukštų pareigūnų su politikais, sąsajos akivaizdžios. Išvadų kol kas nepadaryta. Bet pamiršti šito ir pasakyti, kad tai nesvarbu, būtų klaida. Turi mokytis, galbūt pamokyti kitus ir padaryti išvadas, kad Lietuvoje žiniasklaida būtų ir kokybiškesnė, ir labiau nepriklausoma. Žurnalistų nepriklausomybė visuomet stiprina demokratiją ir teisės, kuriomis mes taip linkę naudotis. Kągi, šį kartą tiek. Gero savaitgalio.